Aišku, laukiam šiandien sunkaus mačo, aišku, tas pirmas įvartis pataikė gerą smūgį, buvom atsilikinėjom, paskui išlyginom, turėjom progų, neįmušėm. Aišku, tai yra aikštės kokybė nepasteisimas, bet aišku, sunku prie tokios aikštės žaist, bet svarbiausia, kad parodėm charakterį, išplėšėm labai reikalingus tris taškus šiandien. Pačiam šiandieną tokios solidžios rungtynės A lygoje pavyko atsidaryti savo sąskaitą, du tikslus smūgiai, na, kaip pačias asmeninis pasirodymas? Aišku, svarbiausia trys taškai čia, kas įmuša, bet aišku, malonu įmušiau prieš tai irgi. Varžybose turėjau progelę, aišku, kaip sakoma, tas pirmas, kaip svarbu atsidaryti, tikiuosi ne paskutinį ir, sakau, kaip svarbiausia, aišku, malonu įmušti, bet vis laikas svarbiausia, kad komanda laimėtų ir būtų trys taškai sąskaitoje. Šiandien tiek nemažai įstrų buvo aikštėje, pora 11 metrų baudinių palangiškiai, na, smūgiavo taip pat ir geltonų kortelių. Na, kaip aikštėje tas visos emocijos? Aišku, buvo varžybos nervingos, aišku, kiek žinau, antro 11 metrų baudinio tikrai nebuvo, nes pataikė krūtinė, dėl to kyla tos aistros ir paskui sunku, aišku, ir teisėjai sukontroliuoti, bet, kaip sakau, svarbiausia, iškovojom tris taškus ir kad laimėjom šias varžybas.